Runų akmuo tai senieji germanų ir skandinavų rašmenys. Runos yra seniausi germanų ir visų pirma skandinavų rašmenys. Tūkstantį metų nuo maždaug 3 amžiaus iki 13 amžiaus. Skandinavijoje nevartota jokių kitų rašmenų. Iš pradžių runos raižytos medyje. Netrukus ir ant įvairių papuošalų segių, žiedų, pakabukų, šukų, monetų ir kitų smulkių daiktų. Vėliau atsirado nauja tradicija runomis raižyti ant kapiniai akmenys. Senosiomis runomis raižytų akmenų nedaug. Pirmiausia pradėta raižyti ant uolų Skandinavijoje, ypač Švedijoje, ant uolų paišyta jau bronzos amžiuje, vėliau greta piešinių pasirodė runų užrašai. Neretai statyti akmenys kenotafai atminimui kur nors svetimoje šalyje žuvusiems žmonėms, tarsi netikri kapai. Daugiausia ant kapinių akmenų raižyti jaunosiomis runomis vikingų laikais. Akmenys statyti žuvusiojo atminimui ten, kur žmogus gyveno. Daugiausia akmenų su jaunosiomis runomis rasta Švedijoje, ypač jų gausų plande, viename iš centrinių Švedijos regionų. Tačiau visai nerasta akmenų Islandijoje ir tik keletas aptikta Farerose. Akivaizdu, kad nuo vikingų laikų runos tampa normaliu, ko ne visuotinai vartojamu raštu, akmenys primena šių laikų antkapinius akmenis. Nurodydamas kartais net iki 6 kartos savo protėvius, sūnus taip įsitvirtindavo kaip paveldėtojas. Taip pat neretai akmenys buvo statomi tarp dviejų valdų tarsi riboženkliai. Pat žodis ir ana reiškia paslaptį. Ankstyvaisiais laikais runos laikytos dievų dovana. Skandinavijoje, kaip ir daugelyje kitų šalių, paslaptingas aktas, kurio efemeriškam žodžiui suteikiama pastovi forma, buvo priskiriamas dieviškosioms jėgoms. Vyresnioji Eda 13 amžiaus Islandijos rankrašti su seniausiomis skandinavų giesmėmis apie dievus ir didvyrius pateikė nedviprasmišką runų žodžio reikšmę. Runa sukūręs pats Odinas. Dieviškąją prigimtį patvirtina ir kai kurie ankstyvieji užrašai, nemažai išsakyta ir mokslinių teorijų apie runų prigimtį. Kaip žinoma, raštas atsiranda norint perduoti informaciją. Iš pradžių ši informacija perduodama piešiniais, kurie nežymi atskirų žodžių, o tik apibūdina veiksmą, vaizdą. Vėliau atsiranda ideogramos, kurių atskiras piešinys reiškia atskirą žodį, sąvoką. Germanai iki atsirandant runoms, tai yra raidiniam raštui, taip pat turėjo tam tikrų piktogramų, ideogramų magiškų simbolių. Kai kurie simboliai išliko iki pat vikingų laikų, pavyzdžiui, svastiko ženklas, žymys dievo Toro kūjį. Spėjama, kad kai kurios runos kilusios būtent iš senųjų simbolių. Galutinai įsigalėjus naujajai religijai bei kultūrai lotyniški rašmenys įveikė senuosius skandinaviškus, pamažu pamirštas ir paprotys statyti žuvusiam žmogui ant kapinį akmenį jo gimtosiose vietose. Žmonės imti laidoti kapinėse, šventoje žemėje. O nebe savo giminės kapuose prie namų statome ant kapiai su lotyniškais įrašais. Runos nebegrįžtamai užgožiamos naujosios kultūros. Tačiau ir šiandien atkasami senieji pagoniški akmenys, kurie byloja apie senuosius laikus.